Rungtynė šitas nešnekėsiu, ar neužpyksit, kad nekomentuosiu, kaip ar ką visi matėt. Aš žinot, norėjau, naudodamasis tą progą, tikrai padėkoti tiem visiems žmonėm, kurie mums šiais metais padėjo, nes Prienam šitas sezonas, sutiksit, turbūt per visus tuos metus buvo pats sėkmingiausias, kaip bebūtų antra vieta BBL'e, pirma vieta LKF'e. Išėjom į ketvirtuką, manau, sėkmingiausias. To rezultato, manau, tikrai nebūtų be mūsų pagrindinio rėmėjo Antano Gogos. Tikrai, kad labai norėčiau tą progą padėkoti ir visiems sponsoriam, kurie mažam tam miestelį mūsų padaro. Mes visi kartu tą mažą stebuklėlį visą laiką, kiekvienais metais kažką tai nustebinam. Taip kad, sakau, vis tiek apie rungtynės, vis tiek norit visi išgirs, gal pasakysiu. Rungtynės turbūt visi supratot ir turbūt visi kažko panašaus tikėjosi, nes dar pas mum iki Sieliaus nebuvo, datas norėjusi kažkaip tai gal ir garbingiau sužaisti, bet iš kitos pusės norėjusi tiem vaikam, kurie nežaidė, bet mažai žaidė sezono metu, duoti tą progą pažaisti prieš tokią komandą. Gal gyvenime, žinot, kaip bus, gal jie gyvenime prieš tokią komandą nežaiskit. Taip kad, manau, neužpiks visi mūsų sirgaliai ir žiūrovai, kad mes pralaimėjom tokiu didesniu taškų skirtumu. Bet visumoje galvoju, tokios smagios rungtynės buvo, pasižiūrėti šono, visi jautė tą, žinot, tą dalyką, kad vis dėlto Prienam tikrai nepasiseks įkasti Lietuvos rytui, taip kad buvo kaip buvo. Kaip manote, kaip komanda pasikeis per vasarą? Aš manau, priklausys vėl tas pats dalykas, kaip pernai buvo, kai komanda pradėjo rinktis, turėjom skolų ir atėjo Antanas Goga, kuris padėjo pradžioje atsiskaityti su žaidėjais. Aš manau, jeigu tas kažkoks žmogus vėl atsiras, kuris pradžią duos, aš manau, viskas Prienuose turėtų būti tvarkoj. Turim gerą vadovą, Aurimą Bartušką. Jis tikrai myli labai krepšinį, taip kad nereikia nuleisti rankų. Aišku, taip. O kur jūsų karjerą gali sudėti? Paliksite Prienus ar liksite kas? Aš nežinau, žinot. To trenerio tas, žinot, visi turbūt žinot, kaip aš myliu tuos Prienus, kiek gyvenime atidavęs, kaip sakant, Prienam, taip kad žinot, tikrai niekada nepamiršiu Prienų. Ir, o kaip čia bus, žinot, gal taip patys Prienai atsisakys mano paslaugų. O kaip tie gandai, kad galbūt vadovausiu Lietuvos rytui? Oi, nežinau, čia man atrodo reikia šitus klausimus, ne man. O, spaudos atstovas. Yra klubo savininkai. Jo, ir aš nežinau, žinot. Aš manau, čia buvo visiems, kaip sakant, labai tos. Vienas parašė, kitas tai turėjo, ką žmonės šnekė tą ilgą labai laiką.